Pastaraisiais metais stebimas didelis investuotojų susidomėjimas biržoje prekiaujamais fondais, sutrumpintai ETF. Tai tikrai universalus, lengvai prieinamas, nebrangus instrumentas, įgalinantis investuotoją įgyvendinti nuo paprasčiausios iki labai sudėtingos investavimo ar priekybos vertybiniais popieriais strategijos. ETF naudoja tiek mažiau patyrę investuotojai investuojantis savo santaupas į indeksinius fondus, tiek rinkos vilkai, naudojantis ETF su svertu, atvirkštinės grąžos ir kitus sudėtingus ETF instrumentus. Nežiūrint to, kad internete apie ETF gausu informacijos, Lietuvos investuotojui sunku susivokti investicinių instrumentų gausybėje, be to, dažniausiai ši informacija yra anglų kalba. Taigi šio seminaro apie ETF tikslas ir yra, kad mūsų klausytojas suprastų, kas yra biržoje prekiaujamas fondas ir išmoktų savarankiškai šiomis finansinėmis priemonėmis naudotis. Pirmiausia, pažvelgsime į ETF sandarą, įvairovę, kokiais atvejais jos verta naudoti, kokiais ne. Išmoksime analizuoti ETF pagal tam tikrus požymius. Susipažinsime, kokius pavojus gali kelti šie instrumentai. Atidžiai apžvelgsime, kokius kaštus patiria investuotojai prekiaudami ETF-ais. Palyginsime juos su įprastais investiciniais fondais. ETF raidės reiškia Exchange Traded Fund, kas reikštų fondas, prekiaujamas biržoje. Per pastarosius 2 dešimtmečius ETF yra vadinamas vienu inovatoriškiausių finansinių produktų. Nuo pat pirmojo ETF atsiradimo 1993 metais Jungtinėse Amerikos valstijose šis instrumentas atvėrė naujas galimybės investuotojams ir turto valdytojams. Tai atviras investicinis fondas, kurio vertybinių popierių biržoje galima prekiauti panašiai kaip akcijomis. ETF yra indeksiniai fondai, o ne išvestinės finansinės priemonės. Šie fondai dažniausiai valdo tikrą turtą kaip akcijos, obligacijos ar žaliavos ir prekiaujasi biržoje paprastai labai arti savo grynosios aktyvų vertės, sutrumpintai GAV. Daugelis ETF yra skirti atkartoti tam tikrus indeksus, kaip pavyzdžiui SP500, Dow Jones ar Nasdaq. Šis instrumentas yra patrauklus dėl žemų kaštų, palyginus su tradiciniais investiciniais fondais. ETF metinis išlaidų koeficientas yra vidutiniškai 0,5% žemesnis nei atitinkamas indeksinių fondų koeficientas ir daugiau nei 1% mažesnis nei aktyviai valdomo fondo metinis valdymo mokestis. ETF skaidriai kasdien pateikia savo valdomo turto sudėtį, grynųjų aktyvų vertę, jų pokytį per dieną bei skirtumą tarp rinkos kainos ir grynųjų aktyvų vertės. Kadangi ETF dažniausiai atspindi indeksus, kurie susideda iš daugelio vertybinių popierių, todėl investiciją į ETF galima pavadinti diversifikuota ir mažiau rizikinga nei investicija į atskirą vertybinį popierių. ETF patogu prekiauti ir stambiems ir smulkiems investuotojams, nes jų įsigyti galima vertybinių popierių biržoje kaip bet kurią listinguotą akciją ar kitą vertybinį popierių. Dėl tos pačios priežasties, kad dažniausiai ETF sudarytas iš daugelio skirtingų vertybinių popierių, be to suteikia unikalią galimybę stambiems instituciniams investuotojams tiesiogiai keisti stambius akcijų paketus, atitinkančius konkretaus ETF sudėtį į ETF vienetus bei atvirkščiai. Jo likvidumas būna gerokai aukštesnis nei atskirų akcijų. Pažvelkime, kaipgi yra sukuriamas ETF. Pirmiausiai, investicinis bankas, ETF steigėjas, sprendžia, ar rinkai reikia konkretaus ETF, ar yra tam paklausa. Tuomet jis nustato investavimo tikslus, pavyzdžiui, kuo tiksliau atkartoti Baltijos šalių 10 didžiausių akcijų kainų pokyčius. Tada reikia nuspręsti, kokie vertybiniai popieriai sudarys ETF ir kokiomis proporcijomis, minėtų atveju pasirinktume 10 didžiausių pagal kapitalizaciją Baltijos rinkose listinguotų akcijų tam tikromis proporcijomis. ETF steigėjas gauna pritarimą iš reguliuojančių institucijų dėl sudaromo ETF ir sudaro taip vadinamų dalyvių sąrašą. Dalyviai – tai rinkos formuotojai ir instituciniai stambūs investuotojai, kurie nori dalyvauti ETF kūrime, pasirašo su ETF steigėjų sutartis. Pagal tas sutartis
Jie ETF steigėjui perduoda vertybinius popierius, kuriuos anksčiau turėjo arba nusipirko rinkoje, kurie sudarys ETF paketus. Vienas paketas paprastai yra sudarytas iš 50 000 ETF akcijų. Tuo tarpu ETF steigėjas už šiuos vertybinius popierius ETF dalyviams duoda atitinkamą kiekį ETF paketų. Dalyviams tai gali būti naudinga dėl kelių priežasčių. Pavyzdžiui, tokiems dideliems investuotojams kaip pensijų fondams ar draudimo bendrovėms nėra praktiška atskirai analizuoti daugelį vertybinių popierių ir juos atskirai pirkti. Be to, atskiri instrumentai gali būti nors ir labai patrauklus, tačiau tokiems investuotojams reikia įsigyti didelius kiekius, o rinka nėra likvidi. Taigi toks investuotojas geriau iškeis ETF steigėjui savo valdomas, pavyzdžiui, Baltijos rinkos akcijas, kurios yra nelikvidžios, į ETF vienetus, tikėdamasis, kad ETF taps gerokai patogesniu instrumentu bei tiksliai atspindės viso regiono akcijų rinkos pokyčius. Kai tik ETF dalyviai gauna ETF paketus, o ETF yra listinguojamas biržoje, jie gali pradėti jais laisvai prekiauti. Ir verta pastebėti, jog ETF steigėjas visai neprekiauja vertybiniais popieriais. Jis juos tik priima iš rinkos dalyvių, o prekyba vyksta tik sukurtais ETF vienetais, kurie turi atspindėti jų valdomą turtą. Ir smulkus individualus investuotojas, ir stambus institucinis investuotojas ETF dalyvis gali įsigyti ir parduoti ETF biržoje. Tačiau ETF dalyviai taip pat gali surinkę ETF paketą, paprastai 50 000 ETF vienetų, tačiau gali būti nuo 25 iki 200 000, iškeisti į jį sudarančius vertybinius popierius ir atvirkščiai, pateikę ETF steigėjui vertybinius popierius, kurie atspindėtų ETF paketą. Jie gautų už juos ETF vienetus, kaip ir steigimo metu. Būtent ši galimybė nuolat keisti ETF į jį sudarančius vertybinius popierius ir atvirkščiai leidžia ETF dalyviams gauti arbitražo pajamas ir neleidžia ETF kainai žemiau nukrypti nuo ETF grynosios aktyvų vertės. Juk jei ETF kaina rinkoje yra didesnė už grynųjų aktyvų vertę, tuomet investuotojas parduos ETF vienetus už tą aukštesnę kainą ir pirks rinkoje ETF atitinkančius vertybinius popierius vidutiniškai 1% žemesnę kainą. Jei ETF kaina rinkoje būtų žemesnė nei GAV, tuomet atvirkščiai investuotojas pirktų ETF vienetus, juos išmainytų į jį sudarančius VP, kuriuos tuo pat metu parduotų rinkoje už didesnę kainą ir taip gautų pelną. Dėl šių aktyvių veiksmų ETF kaina dažniausiai labai arti grynosios turto vertės. Žinoma, gali būti ir tam tikrų nuokrypių ir ne tik nuo grynosios aktyvų vertės, bet ir nuo sekamo indekso. Taip atsitikti gali dėl nurašomų mokesčių pritaikytos dividendų reinvestavimo politikos, dėl rebalansavimo pakitus indekso sudėčiai. Netgi toks indeksas kaip Dow Jones sudarytas tik iš 30 bendrovių vien per 2009 metus pakeitė 2 akcijas. Vietoje General Motors bei Citigroup į indeksą buvo įtrauktos The Travel Companies bei Cisco Systems, o dar prieš metus Kraft Foods pakeitė indeksą sunkioje situacijoje atsidūrusią AIG. Investicijos į ETF nors ir saugesnės palyginus su investicija į atskirą akciją, tačiau jos taip pat yra rizikingos. Pagrindinė rizika yra bendro akcijų ir obligacijų kainų lygio pasikeitimas. Turto kainos nuolat kinta ir gali būti taip, kad staiga kainoms nukritus ETF vertė labai žymiai sumažės. Antra rizika, kad tam tikro ūkio sektoriaus ETF kaina yra stipriai įtakojama tos pramonės šakos augimo ir plėtros. Pavyzdžiui, ETF atspindinčio fiksuoto ryšio telekomų akcijas kaina gali labai neigiamai būti paveikta, jei žmonės vietoje fiksuoto telefono ryšio pradėtų naudoti vien mobilųjį. Investicinę grąžą iš ETF gan stipriai gali įtakoti valiutų kursai. Eurozonos investuotojas investavęs į Jungtinių Amerikos valstijų indeksą atspindinti ETF gali stebėti, kad Jungtinių Amerikos valstijų doleriais nominuotas ETF pakilo, tačiau jei per tą laikotarpį Jungtinių Amerikos valstijų doleris prieš eurą smarkiai krito, tai to investuotojo grąža išreikšta eurais galbūt net bus neigiama.
Nors ETF tikslas yra kuo geriau atkartoti tam tikro indekso reikšmę, kartais tą padaryti tiksliai yra neįmanoma. Ypač tai aktualu investuojantiems į žaliavų rinkas atspindinčius ETF. Didžiojoje dalyje atvejų tiksliai atkartoti tam tikros žaliavos kainos ETF būna neįmanoma. Galų gale ne visi naujai pasirodę ETF tampa sėkmingais ir išgyvena, todėl renkantis reikėtų atkreipti dėmesį į ETF dydį ir jo istoriją. Šiuo metu jau priskaičiuojama beveik 2000 skirtingų ETF, o jų rinkos vertė 2009 metais gale perkopė trilijoną Jungtinių Amerikos valstijų dolerių. Tai 150 kartų daugiau nei visos Baltijos akcijų rinkos kapitalizacija. Didžiausios ETF rinkos tai Europa ir Jungtinės Amerikos valstijos. Nors Europoje jau daugiau ETF nei Jungtinėse Amerikos valstijose, tačiau Jungtinėse Amerikos valstijose listinguotų ETF valdomo turto vertė yra trigubai didesnė. Per 2009 metus ETF valdomas turtas išaugo 45%, kas yra gerokai daugiau nei 27% išaugęs MSCI World Index, atspindintis viso pasaulio akcijų kainų pokyčius. Panašiu tempu ETF rinka augo visą praėjusį dešimtmetį. ETF yra labai likvidus instrumentai. Vidutiniškai per dieną jais suprekiaujama už 50 milijardų Jungtinių Amerikos valstijų dolerių. 10 000 kartų daugiau nei visos Baltijos akcijų rinkos dienos apyvarta. Įdomu tai, kad per paskutinius metus vidutiniškai apyvarta nukrito 37%, nežiūrinti tai, kad rinka gerokai išaugo. Šiuo metu yra virš 100 ETF tiekėjų. Didžiausi ETF valdytojai tai iShares Barclays, kurie turi beveik pusę ETF rinkos. State Street Global Advisors yra antri su 15% rinkos dalimi, o Vanguard Group treti pagal dydį su 9% trilijoninės ETF rinkos. Kaip matome paveikslėlyje, beveik 4/5 viso ETF turto yra akcijos. Akcijų kainų pokyčius atspindintis ETF gali būti sudaryti pagal įvairiausias investavimo strategijas. ETF gali būti sudaryti tik iš mažos arba tik iš didelės kapitalizacijos įmonių akcijų. Gali atspindėti tik vieno sektoriaus bendrovių kainų pokyčius. Populiarėja ETF, kurių turtą sudaro konkrečios valstybės ar regiono akcijos. Pavyzdžiui, besivystančių rinkų regiono Azijos ar Pietų Amerikos. Akcijų kainų pokyčius atspindintis ETF gali būti ir su dvigubu arba trigubu svertu bei reaguoti atvirkščiai į akcijų kainų pokyčius. ETF valdomos obligacijos sudaro 16% viso turto. Pirmasis fiksuoto pajamingumo ETF buvo listinguotas 2000 metais Kanadoje. Obligacijų ETF skirstomi į tokias grupės kaip vyriausybės vertybiniai popieriai, įmonių obligacijos, aukšto pajamingumo, trumpo arba ilgo laikotarpio. Žaliavų ETF nors ir sparčiai populiarėjanti sudaro tik 2% viso ETF turto. Beje, pirmasis žaliavų kainas atspindintis ETF taip pat atsirado Kanadoje. Tradiciškai investicijos į žaliavų rinkas buvo mažiau prieinamos smulkesniems investuotojams. Be to, netgi ir kai kurie didieji investuotojai dėl apribojimų negali investuoti į tam tikras išvestinės finansinės priemonės, pavyzdžiui, žaliavų ateities sandorius. Tačiau dabar labai paprastai galima į ETF pavidalą įvyniotą žaliavas investuoti kiekvienam, kas turi savo vardu atsidaręs vertybinių popierių sąskaitą. Nesvarbu, ar tai būtų auksas, varis, nafta ar visas žaliavų rinkinys. Valiutiniai ETF sudaro vos 0,1% ir nėra pati populiariausia ETF rūšis šiuo metu, tačiau jų pagalba taip pat galima paprastai investuoti kaip ir išsivysčiusių, taip ir į besivystančių valstybių valiutas. Nuo 2007 metų egzistuoja netgi ETF, kurie sudaryti taip, kad atitiktų šariatą, šventąjį islamo įstatymą. Tokio tipo ETF sudėtyje, žinoma, nerasime alkoholio kompanijų akcijų, kiaulienos produktų gamintojų bei kazino bendrovių akcijų. Nors šariatas, tabako ir ginklų gamintojų griežtai nedraudžia, tačiau šių kompanijų akcijų ETF sudėtyje taip pat nerasime.
Investuojantiems į ETF vertėtų žinoti, į ką pirmiausia atkreipti dėmesį susipažįstat su bet kokiu ETF. Čia pasinaudosime Bloomberg internetiniu puslapiu, kurio pagalba greitai galime peržiūrėti esminę bet kurio ETF informaciją. Pirmiausia, reikėtų gerai įsigilinti, ką tas ETF atkartoja. Pavyzdžiui, vien iš pavadinimo, kuriame figūruoja žodis auksas, dar negalime pasakyti, ar šis instrumentas atkartos aukso kainą, ar aukso kasybos bendrovių akcijų kainų pokyčius. Kitas žingsnis būtų sužinoti ETF dydį, tai yra rinkos kapitalizacija. Kuo didesnis fondas, tuo daugiau tikimybės, kad jis išgyvens, kad bus mažesni valdymo mokesčiai ir didesnis likvidumas. Būtinai atkreipkime dėmesį į fondo išlaidų koeficientą. Tai ypač aktuali informacija, kai lyginame labai panašius ETF. Kuo išlaidų koeficientas mažesnis, tuo geriau investuotojui, esant kitom sąlygom vienodom. Ir pagaliau vertėtų atkreipti dėmesį į grynąją turto vertę, ar ji nėra labai nutolusi nuo ETF kainos. Šiuo atveju rekomenduojama vengti pirkti ETF, kurių grynoji aktyvų vertė gerokai žemesnė nei rinkos kaina, nes tikėtina, kad ateityje šie dydžiai susilygins. Kokius kaštus gali patirti investuotojas prekiaudamas ETF? Biržoje prekiaujamų fondų populiarumas yra siejamas su tuo, kad jų pagalba bene pigiausia galima diversifikuoti savo investicinį portfelį, investuojant į įvairiausias turto klases – akcijas, obligacijas, žaliavas ar netgi nekilnojamą turtą. Patys akivaizdžiausi mokesčiai prekiaujant ETF yra komisiniai mokesčiai sumokami biržos makleriui, tarpininkui, kurio paslaugomis naudojatės įsigyjant ar parduodant finansinės priemonės bei valdymo mokesčiai, kurie skaičiuojami, kol šias finansinės priemonės turite savo nuosavybėje. Tačiau reikėtų atkreipti dėmesį ir į keletą netokių akivaizdžių ir dažnai investuotojų ignoruojamų kaštų rūšių susijusių su ETF prekyba. Tai skirtumas tarp geriausios pirkimo ir geriausios pardavimo kainų, bei tikimybė generuoti papildomus kaštus dėl skirtumų tarp ETF kainos bei jo grynosios aktyvų vertės. Prekybos komisiniai mokesčiai. Komisiniai mokesčiai mokami biržos makleriui už ETF pirkimą ir už jo pardavimą. Tai toks pats mokestis, kokį mokėtumėte ir prekiaudami akcijomis. Šio mokesčio dydis gali labai skirtis priklausomai nuo pasirinkto tarpininko, jūsų prekybos dažnumo, vidutinio sandorio dydžio, ar prekiaujate pats internetu, ar pavedimus teikiate telefonu. Šis mokestis Europoje dažniausiai būna nustatytas procentinis dydis, pavyzdžiui, 0,1 ar 0,6%. Jungtinėse Amerikos valstijose labiau įprasta, kad komisinis mokestis skaičiuojamas centais nuo akcijos kainos, pavyzdžiui, 2 centai arba 4 centai nuo vienos akcijos, arba tiesiog imamas fiksuotas komisinis mokestis nepriklausomai nuo sandorio dydžio, pavyzdžiui, 20 Jungtinių Amerikos valstijų dolerių už sandorį. Prekiaujant didesnėmis sumomis paprastai komisinio procentinis dydis bus mažesnis nei prekiaujant mažesnėmis. Labai aktyvūs investuotojai, sudarantis daug sandorių, greičiausiai turės mažesnius santykinius komisinius mokesčius, tačiau absoliuti prekybos kaštų suma bus žymiai didesnė nei prekiaujant retai. Taigi, aktyviam prekiautojui ETF vien dėl prekybos komisinių mokesčių kaštų gali tapti ne pačia pigiausia finansinė priemonė. Valdymo mokesčiai. Vienas didžiausių ETF privalumų yra santykinai žemi valdymo mokesčiai palyginus su aktyviai valdomais investiciniais fondais. Netgi pasyviai valdomų ir indeksus atspindinčių fondų valdymo mokesčiai yra paprastai didesni už ETF. Šis mokestis yra išreikštas procentiniu dydžiu ir skaičiuojamas per 1 metus nuo ETF valdomo turto dydžio. Didžiausių ETF šis mokestis gali būti vos 0,09%. O mažesnių specializuotų egzotinių ETF valdymo mokestis bus gerokai didesnis, iki 1% per metus. Šį mokestį jūs mokate ne biržos makleriui, o ETF valdytojui. Valdymo mokesčio dydis aktualiausias tokiam investuotojui, kuris žada įsigytą ETF laikyti ilgus metus, nes bendra mokesčio suma priklausys nuo to, kiek laiko jums ETF priklausys. Į šį mokestį verta atkreipti dėmesį, kai yra keletas ETF atkartojančių tą patį indeksą ar sektorių. Pasirinkus pigesnį, jūs nesunkiai sumažinsite investavimo išlaidas.
Skirtumas tarp pirkimo ir pardavimo kainos. Kaštai susiję su skirtumu tarp pirkimo ir pardavimo kainų nėra taip tiksliai apskaičiuojami ir pamatuojami kaip valdymo ar komisiniai mokesčiai. Geriausia pirkimo kaina tai kaina, už kurią ETF galima parduoti, o geriausia pardavimo kaina yra kaina, už kurią galima ETF įsigyti. Kuo ETF valdomas turtas mažesnis, tuo mažiau sudaroma juo sandorių per dieną. Fondas mažiau likvidus. Ir tuo didesnis tarpas tarp pirkimo ir pardavimo kainų. Kuo daugiau jūs tokiais instrumentais prekiausite, tuo tikėtina didesni kaštai dėl šio skirtumo atsiras. Paprastai ETF turi bent vieną rinkos formuotoją, kuris įsipareigoja nuolat rinkoje turėti ir pirkimo ir pardavimo pasiūlymus, taip didindamas instrumento likvidumą. Jie užtikrina, kad investuotojai galės patogiai bet kuriuo metu įsigyti ar parduoti ETF. Rinkos formuotojai dažniausiai būna finansinės institucijos. Skirtumas tarp ETF kainos ir jo grynosios aktyvų vertės. Ketvirta ir turbūt sudėtingiausiai vertinama ir suprantama ETF prekybos kaštų rūšis yra skirtumas tarp ETF kainos ir jo grynosios aktyvų vertės – premija ir nuolaida. Galimi kaštai šiuo atveju skiriasi nuo anksčiau išvardintų tuo, kad tam tikrais atvejais gali pavirsti į papildomą pelną. Taigi, prieš pratęsiant kalbą apie šiuos kaštus, pirmiausia išsiaiškinkime, ką vadiname premija ir ką vadiname nuolaida. ETF prekiaujasi su premija, kai rinkos kaina yra aukštesnė nei grynoji turto vertė akcijai. Pavyzdžiui, ETF kaina rinkoje yra $5.10, o jo grynoji turto vertė vienetui, tai yra jei fondas tą sekundę parduotų visą turimą turtą rinkoje ir išdalintų gautas lėšas akcininkams, yra $5. Vadinasi, tai bus 2% premija. Jeigu ETF rinkos kaina yra žemiau nei GAV, jei šiuo atveju GAV lygų $5.20, tuomet fondas prekiaujasi su nuolaida. Dažniausiai visada egzistuoja tam tikras nedidelis nuokrypis – premija arba nuolaida nuo GAV. O kai tas nuokrypis pasidaro šiek tiek didesnis, tai dideli instituciniai investuotojai, pensijų fondai, hedge fondai ir taip toliau bando atstatyti pusiausvyrą taip uždirbdami papildomą pelną. Tai vadinama arbitražu. Kai yra premija, tuomet investuotojai parduoda ETF ir tuo pat metu perka jo sudėtinės dalis, pavyzdžiui, akcijas. O kai yra nuolaida, tada investuotojai perka ETF vienetus ir pardavinėja jų valdomo turto atitikmenį. Taip gaudami pelną praktiškai be rizikos. Tai parodo, kodėl ETF kainai paprastai neįmanoma labai nukrypti nuo GAV, nes tai sukuria galimybę uždirbti stambiems investuotojams pelną, kuo jie visada naudojasi. Vis dėlto kartais gali pasitaikyti atvejų, kai skirtumas tarp kainos ir GAV išliks žymus ilgesnį laiko tarpą, tais atvejais, kai ETF valdomas turtas nėra labai likvidus arba griežtai reglamentuojamas. Tai ypač būdinga žaliavų kainas atspindintiems ETF dėl to, kad jie perka paprastai ne pačią žaliavą, pavyzdžiui, laivą prikrautą vario ar apelsinų sulčių, o išvestinės finansinės priemonės, pavyzdžiui, ateities sandorius dėl vario kainos. Jei ETF atspindi pagrindinius Jungtinių Amerikos valstijų akcijų indeksus, tuomet skirtumo tarp NAV ir kainos beveik nebus. Tačiau ETF atkartojančių besivystančių rinkų akcijas vienetų kaina gali tam tikrais periodais rinkoje visų procentų viršyti ar kainuoti pigiau nei grynoji aktyvų vertė. Todėl rekomenduojama nepamiršti ir neignoruoti šių skirtumų. Pirkti tuomet, kai prekiaujama su nuolaida ir neskubėti eiti į rinką, jei ETF yra su žymia premija. Tačiau bet kokiu atveju čia svarbiausia pokytis tarp premijos, nuolaidos pirkimo ir pardavimo metu. Pavyzdžiui, jei jūs nusipirkote ETF su procento premija ir pardavėte su 2% premija, tai jūs papildomai iš šio skirtumo pokyčių uždirbote 1%. Šioje lentelėje surinkti minėtų kaštų pavyzdžiai keletui populiaresnių ETF.
Kaip matome, didžiausių ir likvidžiausių ETF, tokių kaip SPY ir EFA, atspindinčių didelių įmonių akcijų kainų pokyčių, skirtumo tarp pirkimo pardavimo kainų beveik nėra. Jų valdymo mokesčiai yra vieni mažiausių, o nuolaida premija beveik niekada nebūna didesnė nei 1%. Tačiau ETF, atkartojantis mažiau likvidžias ir sudėtingesnės finansinės priemonės kaip aukšto pajamingumo obligacijas ar žaliavas, turi gerokai didesnius pirkimo pardavimo kaštus. Nuolaida premija gali siekti ir 3%, o metinis valdymo mokestis artėja prie 1%. Šioje lentelėje pirkimo pardavimo skirtumas skaičiuojamas imant dienos uždarimo momentu esantį pirkimo ir pardavimo kainų skirtumą ir dalijant iš pirkimo pardavimo vidurkio. 90 dienų imtis iki 2009 metų 9 mėnesio 30 dienos. Nuolaidos premijos skaičiuojamos buvo 90 dienų iki 2009 metų 9 mėnesio 30 dienos, imamos dienos uždarimo kainos ir dienos uždarimo GAV. Svertiniai ETF yra tie, kurie žada tam tikrų dydžių didesnį pokytį nei jų atkartojamas indeksas ar kitas turtas. Tokio tipo ETF dažniausiai turi pavadinime tokius ženklus kaip 2X arba 3X. Tai reiškia, kad fondas žada dvigubą arba trigubą dienos pelną arba nuostolį palyginus su atkartojamo indekso pokyčiu. Fondas, kurio pavadinimas 2X S&P 500 Index, sako, kad šis ETF pasieks dvigubai didesnę dienos grąžą nei gerai žinomas S&P 500 akcijų indeksas. Jei tikitės, kad rinka smarkiai kils ir jūs esate teisus, tuomet šis ETF gali jums leisti pasiekti gerokai didesnę grąžą, nenaudojant papildomo kapitalo. Šie svertiniai ETF žada pasiekti dvigubą ar trigubą grąžą per vieną dieną ir tai labai tiksliai jie padaro. Tačiau jei laikysite nusipirkę šias finansinės priemonės ilgiau nei vieną dieną, tuomet jokių pažadų, kad ilgesnį periodą ETF rodys dvigubą grąžą, niekas neduoda. Dažniausiai gausite gerokai prastesnius rezultatus nei tikitės. Visa tai vyksta dėl sverto matematikos. Svertiniai ETF yra visiškai netinkami ilgalaikiam investavimui, nebent jūsų tikslas nėra pelnas. Vieni žinomiausių svertinių ETF yra FAS ir FAZ, kurie žada trigubą dienos grąžą lyginant su REFIN indekso pokyčiu. Jie atspindi finansinių institucijų pakliūnančių į REFIN indeksą akcijų kainų pokytį su trigubu svertu. FAS tiesiogiai atspindi indeksą, o FAZ atvirkščiai. Taigi, tarkime, REFIN indeksas pakilo 1% šiandien. Kokią grąžą tą dieną rodys FAS ir FAZ? FAS rodys plus 3%, o FAZ bus minus 3%, kaip ir žadėta, trigubas pokytis. O dabar pažiūrėkime, ką rodys FAS ir FAZ, jei per 2009 metų 9 mėnesius REFIN indeksas pakilo 17%. Pagal tą pačią logiką, 17 dauginam iš 3 ir lygų 51%, FAS pelnas. Ir 17 kart minus 3, lygų minus 51% FAS nuostolius, ar ne? Vis dėlto ne. Nes nors buvo žadėta triguba dienos grąža, tačiau niekas nieko nekalbėjo apie ilgesnių laikotarpių atitikimą. Iš tikrųjų, tuo pačiu laikotarpiu FAS krito 38%, o FAZ net 94%. Pažvelkime į paprastą sverto matematiką. Šiame pavyzdyje matome, kaip elgiasi trigubo dienos sverto ETF, kai jo atkartojamas indeksas elgiasi skirtingai. Pirmiausia, pirmas atvejis, kai indeksas 5 dienas iš eilės kyla po 10%. Tuomet po 5 dienų matome indeksą pakilusi 61%, o ETF 271%, arba net 4,5 karto didesnę grąžą. Kitas pavyzdys, kai indeksas 5 dienas iš eilės krenta po 10%. Tuomet po 5 dienų indeksas kritęs 41%, o ETF 83%.
kas nėra taip blogai, kaip žadėtas trigubas kritimas palyginus su vienos dienos pokyčiu. Taigi išvada tokia, kad kai rinka važiuoja į vieną pusę, tai trigubo sverto ETF grąža bus netgi geresnė nei žadėtas dienos pokytis su trigubu svertu. Bėda ta, kad tokių atvejų rinkoje beveik nebūna. Didžiąją laiko dalį indeksai svyruoja. Trečiajame pavyzdyje matome, kas atsitinka su ETF, kai rinka svyruoja. Tai yra šiuo atveju indeksas krenta 3 dienas po 10%, o per kitas 3 dienas jis kyla, kol pasiekia pradinį lygį. Rezultatas toks, kad indeksas nepakito, o ETF prarado 19% vertės. Atvirkštiniai arba short ETF žada atvirkščiai atkartoti sekamo indekso grąžą, tai yra, jei indeksas pakilo procentų, tai atvirkštinis ETF 1% nukrito. Jie susiduria su panašiomis matematinėmis problemomis kaip ir svertiniai ETF. Daugelis investuotojų ypač susidomėjo šiais ETF 2008 metais, norėdami uždirbti iš didžiulio rinkos kritimo. Kaip ir svertiniai ETF tiesiogiai atkartojantis indeksą su tam tikrų svertų, taip galima rasti ir svertinių atvirkštinių arba short ETF. Pavyzdys. Jei indeksas kristų 10% per dieną, nuo 10 000 iki 9 000, tuomet atvirkštinis ETF pakiltų nuo 100 iki 110, plus 10%. Jei kitą dieną indeksas grįžta į pradinę padėtį, tai yra iki 10 000, plus 11,11%, tada ETF krenta 11,11%, nuo 110 iki 97,78%. Vėl matome, jog indeksas liko toks pats, tačiau ETF yra nuostolingas. Taip, kaip ir su svertiniais ETF, atvirkštiniai veikia geriau, jei rinka važiuoja kiekvieną dieną tą pačią kryptimi. Vis dėlto, jei bent vieną dieną rinka pakeičia kryptį, tai iškart neproporcingai neigiamai paveiks atvirkštinio ETF grąžą. A fondas atvirkščiai atkartoja SP500 indeksą, o B fondas atvirkščiai atkartoja SP500 indeksą su dvigubu svertu. SP500 indeksas per pirmąjį praėjusių metų pusmetį pakilo 3,163%. Naivus investuotojas gali tikėtis, kad jo ETF-ai bus nukritę per pusmetį 3,16% ir 6,33%. Tačiau realybė tokia, kad šie atvirkštiniai ETF davė daug mažesnę grąžą – minus 8,91% ir netgi minus 21,68%. Dauguma žaliavų ETF-ų investuoja ne į fizinę žaliavą, svarį, dujas, grūdus, o į tam tikro termino ateities sandorius. Galbūt investuotojas perkantis naftos kainas atkartojantį ETF USO galvoja, kad kol naftos statinės kaina kils, tol ir ETF jam suteiks panašią grąžą, tačiau taip nėra. USO perka naftos ateities sandorius ir terminui suėjus tuos kontraktus jis turi parduoti bei pirkti naujus. Skirtingų terminų ateities kontraktai kainuoja skirtingai ir tai neleidžia netgi žadėti tiksliai atkartoti naftos kainos. Tačiau keletas ETF gali pirkti pačią žaliavą, pavyzdžiui, aukso kainas atkartojantis ETF GLD laiko aukso luitus, o sidabro kainas atkartojantis SLV savo sandėliuose gali turėti toną sidabro. Šios finansinės priemonės gana tiksliai atkartos sekamos žaliavos kainą. Pirmasis valiutų ETF atsirado tik 2005 metų gale, kuris atitiko Jungtinių Amerikos valstijų dolerio ir euro valiutų porą. Tai yra leido investuotojams prekiauti eurų tiesiogiai, neperkant valiutos. Nuo tada vos ne kiekvieną mėnesį atsirasdavo vis naujų valiutinių ETF atspindinčių tam tikrą valiutų porą. Nors dauguma fondų dirba su pagrindinėmis valiutomis, yra keletas leidžiančių prekiauti ir besivystančių šalių valiuta.
Turint omenyje, kad vidutiniam investuotojui nėra poreikio turėti 100 kartų dydžio sverto ir galimybės prekiauti 24 valandas per parą valiutomis, šie ETF gali būti gan patraukli alternatyva tiesioginėms investicijoms valiutų rinkose naudojant galingas kompiuterinės programas prekybai. Yra keletas strategijų, kurias galima naudoti valiutų prekyboje ETF pagalba. Visų pirma, tai momentinė prekyba, kai investuotojas, spekuliantas, bando atspėti valiutų poros kryptį naudodamasis techninę analizę, žiūrėdamas į kainos kritimo grafiką. Kita strategija – tai naudojantis fundamentalią analizę bandyti apskaičiuoti, kuri valiuta yra pervertinta kitos atžvilgiu. Trečia strategija būtų palūkanų normų skirtumo išnaudojimas. Šiuo atveju pirktume tą valiutą, kurios palūkanų norma aukšta ir parduotume tą, kurios palūkanų norma žemesnė. Galų gale, valiutinius ETF galima naudoti ir kaip apsidraudimą nuo nepageidaujamų valiutos pokyčių, kai investuojama į vertybinius popierius užsienio šalių rinkose. Per pastaruosius 5 metus nuo 2004 metų iki 2009 metų vidurio S&P 500 indeksas pasiekė geresnę grąžą nei 63% aktyviai valdomų didelės kapitalizacijos fondų. S&P Mid-Cap 400 vidutinės kapitalizacijos indekso grąža buvo pranašesnė už 73% vidutinės kapitalizacijos fondų. O S&P Small Cap 600 mažos kapitalizacijos indeksas aplenkė beveik 68% aktyviai valdomų fondų, investuojančių į mažos kapitalizacijos akcijas, teigia šiuo metu viena iš pasaulinių lyderių investicijų valdyme kompanija BlackRock. Panašus rezultatai buvo rasti ir tyriant už Jungtinių Amerikos valstijų ribų esančių indeksų pokyčius ir lyginant juos su atitinkamų fondų rezultatais. Pabandykime pažiūrėti skirtumus ir panašumus tarp atviro investicinio fondo, listinguoto uždaro fondo bei ETF. Atviras investicinis fondas tai aktyviai valdomas fondas, jo valdytojai stengiasi aplenkti lyginamąjį indeksą aktyviai jį valdydami. Tokio tipo fondo valdymo mokesčiai yra didesni nei indeksinių fondų ar ETF. Tačiau investuodami į šį fondą investuotojai visada moka kainą lygią grynajai aktyvų vertei, todėl kad šio fondo grynoji aktyvų vertė skelbiama kartą per dieną, jis prekiaujamas būtent ta fiksuota kaina, lygiai grynajai aktyvų vertei. Žinoma, toks fondas nėra prekiaujamas biržoje, todėl čia nėra komisinių mokesčių, tačiau kartais gali būti pačio fondo taikomi įsigijimo mokesčiai. Taigi didžiausi privalumai tie, kad galime tikėtis geresnių nei rinkos rezultatų bei nėra grynosios aktyvų vertės ir kainos nuokrypio rizikos. Listinguotas uždaras fondas taip pat yra valdomas aktyviai turto valdytojų. Juo prekiaujama biržoje, todėl prekyba vyksta nuolat. Čia nėra taip paprasta investuotojams išnaudoti skirtumus tarp rinkos kainos ir grynosios aktyvų vertės, todėl nuokrypiai gali būti labai dideli ir tokie laikytis gana ilgą laiką. Tam tikrais periodais tokių fondų kaina gali būti net ir su 30% nuolaida nuo grynosios aktyvų vertės. Listinguotas uždaras fondas dažniausiai taip pat taiko metinius valdymo ar sėkmės mokesčius, kuomet jis sau pasiima dalį grynojo pelno. Šio fondo privalumas, kad juo prekiaujama nuolat biržoje, aktyvus valdymas teoriškai gali leisti pasiekti geresnius rezultatus nei rinka. Tačiau yra didelė rizika trumpesnių laikotarpių dėl grynosios aktyvų vertės bei kainos nuokrypio. ETF yra prekiaujamas biržoje ir dažniausiai nėra aktyviai valdomas, todėl jo valdymo mokesčiai vieni mažiausių. Egzistuoja mechanizmas, leidžiantis dideliems instituciniams investuotojams uždirbti dėl atsiradusio kainos ir grynosios aktyvų vertės skirtumo. Todėl nuokrypis paprastai būna gana nedidelis. Čia puiku yra tai, kad investuotojas moka mažiausius valdymo mokesčius, ETF labai tiksliai atkartoja norimą indeksą, bei yra prekiaujamas nuolat biržoje kaina artima grynajai aktyvų vertei. Taigi, kokį fondą pasirinkti? Ar ETF visada geresnis už konkurentus? ETF rinksimės tuo atveju, jei norite aktyviai prekiauti, nes jis listinguotas biržoje. Ši finansinė priemonė tinkama, jei norite investuoti į siaurą nišą, tam tikrą sektorių, kurį būtent ETF atspindi. Jei esate labai jautrus mokesčiams valstybei,
ETF yra bene tinkamiausias tam tikslui. Indeksinį fondą investuotojui patartina pasirinkti, jeigu jis investuoja reguliariai ir nedidelės sumas. Nors valdymo mokestis bus čia didesnis nei ETF, tačiau sutaupysite daug daugiau dėl prekybos komisinių. Indeksinį fondą rekomenduojama rinktis, jeigu tą patį indeksą atkartojantis ETF būtų mažo likvidumo. Aktyviai valdomą fondą reikėtų rinktis tiems, kurie nori aplenkti rinką, nes su ETF ar indeksiniais fondais to padaryti praktiškai neįmanoma. Tiesa, nepamirškime, kad aktyviai valdomų fondų rezultatas priklauso nuo turto valdytojų, o rezultatas gali būti ir gerokai prastesnis nei rinkos. Aktyviai valdomų fondų yra bene didžiausias pasirinkimas, todėl čia įmanoma pasirinkti tiksliai tą, kuris patiks konkrečiam investuotojui. Iš tiesų, ETF yra vienas inovatyviausių investicinių produktų per pastaruosius dešimtmečius. Jie investuotojui suteikia privalumų lyginant su tradiciniais investiciniais fondais, tokių kaip mažesni valdymo mokesčiai bei skaidrumas. Tai yra kasdien galimybė matyti tikslę fondo sudėtį. Įsigijus vieną ETF investuotojui suteikiama tokia pat diversifikacija, kaip perkant šimtus atskirų akcijų ir taip formuojant portfelį. Vis dėlto biržoje prekiaujamus fondus rinktis reikia atsakingai ir kruopščiai. Būtina tiksliai žinoti, kokį indeksą atspindi vienas ar kitas ETF. Profesionalų investuotojų apklausos rodo, kad vienas didžiausių ETF trūkumų yra būtent ne visai aiškių indeksų sekimas. Taip pat patartina vengti investuoti į istorijos neturinčius ETF, kuomet yra didesnė rizika, jog jie neišgyvens. Nepamiršti atkreipti dėmesio į grynosios aktyvų vertės nuokrypį nuo rinkos kainos. Jei prekiaujate svertiniais ar short ETF, tuomet nereikėtų jų laikyti savo portfelyje ilgesnį periodą. Jie tiksliai atspindi indeksą tik vieną dieną. Žaliavų ETF nors tampa labai populiarūs, tačiau dauguma jų negali tiksliai sekti indeksu. Internete yra daug naudingos medžiagos tolesniam žinių gilinimui apie ETF. Šių instrumentų paieškai patogu naudoti Fidelity, Morningstar internetinius puslapius bei etfguide.com. Konkrečių ETF aprašymus bei kainas galima rasti Bloomberg puslapiuose. Viena iš nedaugelio nuorodų, kur galima gauti nuolat atnaujinamos informacijos apie ETF lietuvių kalba, tai MP Bank mėnesinis leidinys ETF ekspertas.